Sveiki, mėlyi draugai! Šiandien mes tęsim žaisti žaidimą pavadinimu Roblox Jailbreak. Eina savo, aš ištariu šį pavadinimą. Įsivaizduojat? Kaip žaidėjau praeitame epizode, aš šiandien pasižiūrėjau tutorialą, kaip žaisti šį nuostabų žaidimą. Žiūrėjau vaizdo įrašą, kur kažkoks labai čiuvas su deep voice'u bando mane apmokyti žaisti šį žaidimą. Realiai, čiuvas su labai deep voice'u. Labai. Toks, vyras. And if you guys not already, make sure to subscribe, but let's get into the video. Tai šiandienos mūsų užduotis bus pabandyti kažką apiplėšti. Žmogų. Mašina, tavo mama. Gerai, tai mes dabar traukiam iki to šauktuko. Kiek pibat. Helikopter, helikopter. Į pastą atsitrinkiai, kažką skraidyti nemoka. Tai bėgam iki šauktuko, vėliau nusileidžiam į tą kanalizaciją, vėl tapom nindziukais nindė. Kaip aš teisingai ištariu, įsivaizduojat, blėt. Tu tai tikrai Mikelandželas, pasižiūrėk į savo tą kataną ir kaip šitą nesąmonę vadinasi. O. Eina savo, tu man padėjai. Guga, geras nikas. Palaukit, o par čia galima išlipti? Kas čia, gero. Atgal aš čia nenoriu. Bet rimtai, aš nesu už to bairio. Tai pasirodo, čia neišvien, čia labai daug kur galima įlipti. Blėt, aš nesupratau, ką aš norėjau pasakyti. Kūro. Gerai, bahūrai, dabar bus sekanti užduotis. Žodžiu, važiuosim dabar iki tos vietos, kur mes galėsim gauti kažkokį ginklą. Bent jau pirmutinį. Žodžiu, varom ir pasižiūrėsim, pabandysim. 11 seasonas. Čia kažkoks Fortnite'as galbūt, kad čia būtų sezonai. Dar pasakykit man, kad egzistuoja čia Battle Pass'ai. Ble, traukiam. Kas čia per lenktynės, kažkoks net War Speed'as pas mus. Jo, matau spurgą. Matau pareigūną. Palaukit, aš privažiuosiu prie jo. Bahuriu, ar tu žinoji, kad tavo pėtkelnės mirda? Čia spurgos ir kažkur tas kalnas turėtų būti tiesi tenai. Dar taip pat sužinau, kad čia galima upgradinti mašiną. Tai realiai galima padaryti taip, kad tavo mašina greičiau važiuotų ar daugiau gyvybių turėtų. O, mašina stovi. Kas per valstybiniai numeriai? Drifter. Wow, tu ką, šonasėdžių užsiemi? Ne, aš tavo mamą užsiemi. Ar tiksliai, aš prisimenu, jog mes galime plėšti čiuvą, kuris pardavinėja spurgas. Jei neklystu, bent jau tam vaizdraše tai buvo. Labą dieną, aš norėčiau su vienos spurgos. Jokauju, aš tave apiplėšiu. Ha. Ko nori dabar, blėt, ei tu man. Gerai, blėt, apiplėšiu, nu. Pask, davai, nu. Tau pizė. Atiduok man savo pinigus. Aš vagišius, $750 gavau. Pauostik mano šiknaskelę, haidi. Labai keistas bahuriukas. Aš mačiau mimą tik tokią, kaip spurgas gamina. Tikiuosi, mano mašinos nepaugė. Žiūrėkit, aš jo mašiną pavoksiu. Blėt. Ik nahui, blėt. Nu, vėliau susiradau draugą gaunasi. Pipi, žino, kur čia važiuot. Nu, važiuojam tiesiai, galbūt surasiu kur nors tą suknistą ginklą. Blėt, tramplinas. Nu, beveik pavyko. Kas čia įvyko. Važiuojam į kitą tunelį. Galbūt čia kažką surasim. O, identiška Camaro kaip mano. Taip. O, žiūrėkit. Ką, čia stabdžiai? Kodėl užsidega? Lemputės, aš šiftą spaudžiu, pas mane užsidega. A, aišku. Žodžiu, velniop tuomet. Neturiu ginklo, varysim į apiplėšimą be ginklo. Palauk, čia kas per miestas? Blet, čia nieko nėra, eiktų. Bet čia yra ginklai. Man rodos, jeigu aš išlipsiu iš mašinos, šis čiuvelis ją pavoks. Tai aš geriau to nedarysiu. Aš galvoju, gal čia pačekint gal ginklo, kokį nusipirkt galėsiu. Traukim žodžiu į kito miesto, kur daug žmonių trinasi. Ir ten, kur mes galime plėšti kažką. Blet, nešaudyk, negazdyk, prašau. Blet, na, aš tas kaip žmogaus paprašiau, o tu. Bernardinai apsirtai, čia kaip kokių šunų veislė, kurie apstyti tavęs neklauso. Girdi, pacukas, dar taip darysi, be kiaušų liksi. Na, aš tau tiesiai akis žiūriu, tikiuosi niekur neatsitrenksiu. Aš dabar labai tikiuosi, kad niekur neatsitrenksiu. Rimtai neatsitrenksiu. Palaukit. Blėt. Na, aš dabar specialiai, tiesiog norėjau pasiduot. Gerai, supratau, Bernardino, supratau, tu kaip GPS aš čia, mes važiuojam tiesiai, ok. Kas čia, nešaudyk, šaudysi jį? Ha, blėt, ne, tu man kaip šeimos narys dabar tapai, sėsk, prašau. Pas mus toks, žinot, kivirčas buvo, žodžiu, nu žinot, tos poros. Ką, aš su jo para? Okei. Žodžiu, tenai buvo tutorialas, kad reikia iš mento paimti, pavokti tą kažkokią kortelę, kad papulti į banką. Bet man atrodo, jeigu aš tai bandysiu padaryti, mane sušaudys galimai. Negalimai, jo tikriausiai. Čia galima šviesas įjungti? Oi, nu savo. Žiūrėkite, aš dabar kietas, o tolimas yra? Nėra. Davai, nutrenkim šitą žmogų. Bam. Haha, nutrenkim tave. Blėt. Bernardinai, šok. Kur tu bėgi? O, pana. Hello there. Dar geriau. Iki tos akimirkos pas mane sėdėjo bakuriukas, dabar mergina. Ir nekreipkim dėmesio, kad ten ne mergina, o Manuelis. What's your name?
klausiniai. Roberto? Labai geras mimas su Roberto. A, nu, mane ir panarė džektino, okei. Dar viena. Labas. Labas, putytė, šok pas mane. Kis, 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 ateik čia, blėt. Apalauk, mes į bangą galim užėjti. Kas čia dabar vyksta? Taip, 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 taip. O, aš spurgą turiu. Aš ją galiu suvalgyt? Ai, čia ta kortelė reikia iš mento paimti, kad galėtume į vidų papult. Putytė, tai varm kartu su manim. Kur tu bėgi? Ateik čia, kis, kis, kis. Aišku, nu, iš išvados ne mano mėgstamas variantas, bet ateik čia. Kodėl tu atsisukai nuo manęs? Galbūt nori pabendrauti. Žiūrėk man tiesiai į akis. Pas mus romantiška dabar atmosfera, mes grobėm su tavim banką. Blėt, mane surišo. Pas mus romantiška atmosfera, mes kaip Bonnie ir Klaidas. Aš Bonnie, tu Klaidas. Ui, blėt, atvirkščiai. Į žodžiu, praradau savo merginą ir dar atsidūriau kalėjime. Achujenai. Bėgam į viršų. Oba. Labutis. Labutis, kolega. Taip, man reikia į draugus pridėti. Accept. Marija Winter. O tai čia imtai pana? Primetat, aš panas suradau. Paimta savo, blėt, bent jau kažkur. Taip, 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 primeskit, kiek daug įvyko per šį laikotarpį. Mane mentai surišo, iki tos akimirkos aš dar su merginu susiradau, suknistam Robloxe. Achujenai. Kągi šiame epizode veiks Bonnie ir Klaidas. Toliau pamatysime šioj serijoj. Pas mus jau žinot, kažkoks ne gameplay'us, o filmas, serialas. Hello, motherfucker. Blė, mentai. Blėt. Oba. Labas. Jį vėl manęs laukia. Opa, mes vėl laukia. Duosim ją į vairą tuo metu. Nes aš tikrai numešiu mums į kažkokį Kaliningradą. Jebat, kas čia per lowrideris? kodėl mašina lowridina? Gerai, kadangi šiai mašinų neveikia radio, aš būsiu už radio. Pum, lowrider. Pum, pum, Camaro lowridina. Tavo mama. Pažiūrėk, jebat. Mums vėl pizė. Blėt. Traukiam. Eik velnio, šlikštynė, tu prašau, atsiknis nuo mūsų. Blė. Oba, tai... A, tai čia galim pasimti nemokamai. A, supratau. Aina savo, tai aš ginklą dabar turiu. Bam, nako, aš gangsteris. Saugokitis manęs. Bonnie ir Klaidas vėl grįžta į nuostabią misiją ir šiandien pabandys pagrobti banką. Kodėl aš pasakau pagrobti? What the fuck, dude? Gerai, liko dabar išsiaiškinti, kur bankas. Palaukit sekundėlę. Kodėl jis dega raudonai? Reiškia, dabar jį kažkas plėši šiuo metu ar... Kodėl jis uždarytas? Eik tu na. Man atrodo, mes ant šios natos ir baigsim šį epizodą. Apie plėšimų nebuvo, bet susiradau paną, su kuriuo mes sekančiame epizode jau nebesustiksim, ko gero. Nes, nu, tokios aplinkybės, susirasiu kitą. Ant tos natos ir baigsim. Geros dienos. Žinot, netoks ir blogas epizodas iš tos pusės. Pohui ant to banko. Svarbiausia, paną susiradau. Nors jie ir tik 10 metų ir žaidžia Robloxą, bet... O primeskite, jeigu jie 16 metų. Nu, arba 18. Tai jau apie tai galima bus kiek plačiau pakalbėti.